pirmininkė, Gabrielius Landsbergis šiandien užsiminė, kad jeigu pandemijos nepavyktų suvaldyti, gali tekti įvesti nepaprastąją padėtį. Kaip jūs ar palaikytumėt? Aš manyčiau, kad dėl nepaprastosios padėties esant reikalui reikės šį klausimą svarstyti. Dabar visgi viliuosi, kad tie apribojimai, kurių imtasi, kad jie pasieks rezultatą ir kad užsikrėtimų skaičius ir, žinoma, mirčių skaičius kris. Mes matysime jau labai greitai, ar tos priemonės pasiteisino. Dėl vakarinių sprendimų dėl viešbučio, ar teisingai suprantam, kad jau nuspręsta, kad jo pasilikti nereikia ir kad dėl autoūkio? Dėl autoūkio dar kol kas jokių sprendimų galutinių nepriimta, mes tiesiog analizuojame situaciją ir ieškome galbūt galimybių racionaliau naudotis tuo, ką dabar Seimas turi. Dėl viešbučio taip mes įvertinome kanceliarijos pateiktos duomenis ir įvairius scenarijus, kaip galima būtų racionaliau vėlgi organizuoti Seimo narių negyvenančių Vilniuje apgyvendinimą, tuo atveju, jeigu viešbučio būtų atsisakyta, ir įpareigojama kanceliarija, na, imtis kitų veiksmų. Apie Seimo viešbutį jau labai ilgai buvo kalbama ir šioje kadencijoje matyt visgi Seimas atsisakys jo. Dėkui.